Labas vakaras, ponai ir ponios, viskas, susikrovau savo 70 litrų kuprinę. Turiu pripažinti, tenkino jinai mane, patenkino. Tai prasme, tilpo visi daiktai, tiek kiek norėjau, kad tilptų, tai tas džiugu. Sufilmavau viską, kaip iš dalies ir norėjau sufilmuoti, tai panašu taip, kad šitas finalinis video įkris paskutinę 2020 metų dieną, gruodžio 31. Jo, tai manau darysiu vėlai vakare, nu prieš pat naujuosius metus, ne prieš pat, bet jau vėliau vakare. Ir tikiuosi jums patiks. Šiaip pačiam buvo truputį kitaip negu praeitą kartą 3 dienos miške, nes vis tiek temperatūra kita aplinka. Tai tenka daugiau prisitaikyti, daugiau kritulių. Šiąnakt buvo plus 3, nu tai šiltesnė naktis negu praeitą kartą. Bet šiaip visai fainai. Palsėjau, pabuvau gamtoj, pabuvau su savo mintim. Ir kad pagalvojau, kad visgi man reikia flipscreeno. Šitą kamerą neturi flipscreeno, bet Fuji X4 turi flipscreeną. Tai mastau, kad gal reikės šitą parduoti ir pirkti X4. Taip pat ir turėtų būti stabilesnė kamera, nes turi IBIS. Tai va tokios mintės, tokio niansai tie man va, kol buvo gamtoje. Palieku savo stovyklavietę ir traukiu namo. Tai sorry, kad čia tie vlogai po 2-3 minutės, bet tiesiog aš nenoriu rodyti užkulisių. Tai va gaunasi, kad patikiu bendrą informaciją. Vaistinėlę turėjau, bet neprireikė, tai kaip ir viskas ok. Nepamirškit užsiprenumeruot kanalo ir laukiam paskutinės metų dienos. Čiau, bičiuliai.